Sveiki visi. Labas Lietuva. Ir šiandien mes pradedam minėti kovo 11 dieną. Plaukimas baidarėmis vyksta. Dabar esame Vilniuje. Ir plauksim iki Kauno. 170 km. Bandysim įveikti per 3 dienas. Tai šiandien numatoma 68 km plaukimo. Intensyvūs darbai prasideda. Krovimasi. Žiūrėsim, kaip viskas gausis. Oras pakankamai geras, nelyja. Pasupnai lyja. Tai tiek mes labai nesušlapsim. Varom. Сука! Ляп! Jau nuplaukėm maždaug 45 km, o plaukėm apie 5,5 valandos, bet prieš valandą turėjom tokią avariją, tai pataikėm į šakas, mus biškį apsėmė, rūbų nelabai sušlapo, bet teko vis tiek trauktis į krantą ir įsipilti visą vandenį iš baidarės. Tai tas užtruko, todėl dabar visą kelią plaukėm vieni ir bandom pasivyti kolegas. Greitai jau temstu, tad reikėtų paskubėti, nes dar mums liko apie 15-18 km. Kiek mes vakare gausim vakarienę? Pala, kas bus? Ai, ryžiai su tumu. Tai va, vietomis čia srauniau, vietomis labai ramu. Tad bandom ir plotis, ir vytis kolegas. Susitiksim ant kranto. Mūsų kelionė dar vis tęsiasi. Nežinau, kas nors apskritai matosi. Dabar nežinau, gal kokios 8-9 valandos. Vis temsta, kolegų nesimato, ranko šalą. Nu, aišku, kontūrai upės matosi, mums tiek ir užtenka, akmenų nėra daug, tai galim ramiai plaukti. Mūsų ar ne mūsų? Visiškai? Jo? Čia stojam. Ai. Reik pagalbos? Reik pagalbos! Gerai, supratom. Patolyje. Supratau. Virto? Jo. Tai va, ką tik praplaukėm pro savo kolegas, kurie apvirto, bet net ir norėdami jiems padėti realiai nelabai net išėjtų apsisukti. Jo, nes čia mes dabar pro akmenis praplaukėm ir stovėjo, o nieko nesimato. Temsim.